Nu, jeigu jūs prisimenat, Kaune mes labai sunkiai su jais žaidėm. Patekdami sekantį etapą jie įrodė, kad jie yra subrendusi ir gera komanda. Ir aišku, laukia nelengvas sunkios rungtynės. Šiandien turėjom treniruotę pagrindiniai salėje, tai buvo daugiau tokia treniruotė, o vakare jau bus analizė, ką jie žaidžia jie. Labai kovingi pirmiausia, labai daug atkovoja kamuolių po varžovų krepšių, į ką mes turim labai atkreipti dėmesį. Ir praktiškai visa komanda yra geri tritaškių metikai. Taip kad dar kartą bus labai nelengva, turim labai koncentruotis, turim labai atidžiai keistis ir taip toliau. Turbūt teks gintis prieš daugiau žmonių nei Kirka Penį, kadangi šiam čempionate kol kas nežibar, ne? Nu, aš dar kartą sakau, kad beveik visa komanda pataiko tritaškius, tai kuris prabils tą dieną, prieš tą reikės daugiausiai. Vėl akcentuosit žaidimą per priekinę liniją turbūt, nes Zelandai neturi centrų. Mes visą čempionatą akcentuojam tą žaidimą, tik tai ne visada tai kaip pavyksta. Tai jau yra atkintamasis varžybos, dabar kažkokios įtampa komanda. Be abejonės, tai kad mum klijuojama, sakykime, tam tose rungtynėse favorito etiketė, tai kai kuriuos jaunų žaidėjų taip dar labiau, nu, jiem didina įtampą ir aš nežinau, kaip jie tvarkysi su ta psichologinė įtampa, tai aišku, reikės kalbėti ir visą kitką. Normaliai kaip prieš kiekvienas rungtynės. Komanda jau yra mantas, kad jis visi kažkokį įnešė, naujos energijos. Nu, aš galvoju, kad jo patarimai jauniem žaidėjom, jo patirtis, jau dalyvavimas, tai tik teigiamas emocijas. Ačiū.